Ar gerai pažįstate gamtos aplinką, kurioje gyvenate? Įdomiausius Lietuvos gamtos tyrimus vykdo Valstybinis mokslinių tyrimų institutas Gamtos tyrimų centras. Gamtos tyrimų centras yra pagrindinis šios srities kompetencijų ir eksperimentinės plėtros centras Lietuvoje, tyriantis mūsų šalies gamtą nuo žemės gelmių, ekosistemų iki biologinės įvairovės ir aplinkos apsaugos klausimų. Šioje institucijoje veikia net 22 mokslinės laboratorijos bei 5 lauko bandymų stotys. Centre atliekami tyrimai padeda mums geriau suprasti ir saugoti supančią aplinką. Paukščiai yra puikūs bioindikatoriai. Jie greitai reaguoja į aplinkos pokyčius. Centro mokslininkai dirba visus metus. Gamtoje stebima paukščių rūšių įvairovė, metiniai ciklai, paukščių gyvenimo raidos etapai, migracija. Specialių siųstuvų duomenys analizuojami. Tokie tyrimai svarbus mokslininkams parengiant sprendimus, kaip apsaugoti biologinę įvairovę nuo globalių grėsmių. Mokslininkai tyria vandens gyventojų migracijos kelius, elgesį, stebėdami, kaip jie keičiasi per sezonus ir metus. Tyrimams naudojami tiek įprasti žvejų tinklai, tiek ir pažangiausia akustinė telemetrija. Nuotoliniu būdu surinkti duomenys virsta sudėtingais matematiniais modeliais, atskleidžiančiais, kaip keičiasi ir kokia ateitis laukia žuvų populiacijų. Atnaujintame akvariumų centre atliekami įvairūs žuvų tyrimai. Prognozuojama žuvų bendrijų būklė ateityje. Gausiausia gyvų organizmų grupė paplitusi įvairiausiose buveinėse – tai vabzdžiai. Jie padeda suktis gyvybės ratui, apdulkina augalus ir perdirba visą negyvą organiką. Taip pat saugo augalus nuo įvairiausių kenkėjų. Gamtos tyrimų centro mokslininkai vabzdžius identifikuoja šiuolaikiška įranga. Labai nudžiugino nustatyta išlikusios laukinės, vietinės, vakarinės tamsiosios bitės populiacija. Gamtos tyrimų centro ir Dzūkijos nacionalinio parko iniciatyva Lietuva pirmoji įtraukė tokias bites į saugomų rūšių sąrašą. Kitos vabzdžių grupės yra tų pačių augalų kenkėjai ir ligų platintojai. Todėl labai svarbu juos pažinti, įvertinti poveikį aplinkai, plitimo kelius ir pernešamus patogenus. Parazitų tyrimai tampa vis svarbesni, nes klimato kaita, globalizacija skatina parazitų plitimą į naujas teritorijas. Centro mokslininkai siekia išsiaiškinti, pavyzdžiui, kaip ir kodėl šie organizmai tampa atsparūs vaistams, kas kelia didelę grėsmę visuomenės sveikatai. Jūs tikriausiai puikiai žinote, kad auganti aplinkos tarša plastiku yra rimta problema. Plastiko dalelių randama ne tik ore, vandenyje, bet ir mūsų organizmuose. Gamtos tyrimų centre atliekami aktualūs tyrimai, kaip mikroplastikas ir nanoplastikas veikia vandens organizmus ir aplinką. Tai suteikia galimybę mokslininkams rasti būdus, kaip sumažinti plastiko poveikį ekosistemoms ir mūsų sveikatai. Svarbę mūsų krašto gamtos pažinimo dalį sudaro žemės gelmių tyrimai, kuriuos atlieka geologai. Žemėje vykstantis procesai ne tik veikia jos paviršių, bet ir turi įtakos gyvybei. Lietuva nedidelė Europos šalis, bet joje didelė gamtos kompleksų įvairovė. Paviršių, kurį matome šiandien, suformavo jį dengęs ledynas ir jo tirpsmo vanduo, kurių veiklos ypatybes tiria kvartero laikotarpiu besidomintys mokslininkai. Naujų duomenų gaunama mėginius tyriant šiuolaikiškomis technikos priemonėmis.
melsvabakterės ir dumbliai karaliauja vandenyje. Iš Lietuvos vandens telkinių surinkti mėginiai tampa vertingais duomenų šaltiniais apie mūsų vandens ekosistemų būklę. Gamtos tyrimų centre saugoma įspūdinga paleontologinė kolekcija, kurioje daugiau kaip 500 milijono fosilijų iš įvairių pasaulio kampelių, taip pat žinoma ir iš Lietuvos. Štai čia matote kadaise apsemtoje Lietuvos teritorijoje plaukiojusio paleo ryklio dantis. Tai tik nedidelė dalis unikalios centro kolekcijos, kuri nuolat pildoma. Gamtos tyrimų centro herbariume saugoma per 170 000 Lietuvos induočių augalų, kerpių, samanų ir grybų pavyzdžių. Taip pat bendrasis užsienio augalų herbariumas. Visi pavyzdžiai saugomi kontroliuojamojo klimato patalpose, kuriuose taip pat užtikrinama apsauga nuo kenkėjų ir mechaninio poveikio. Kadaise augalų ir jų duomenų saugyklos atrodydavo štai taip. Kaip ir šiame XIX amžiaus pavyzdyje iš Lietuvos floros tyrėjo vienuolio Jurgio Ambraziejaus Pabrėžos rinkinių. Na, o šiais laikais Gamtos tyrimų centro mokslininkai naudojasi pažangiais mikroskopais ir vaizdų dokumentavimo įranga. Duomenimis keičiasi su kolegomis iš viso pasaulio. Gamtos tyrimų centras yra tarptautinio mokslinio bendradarbiavimo ir biologinės įvairovės kompetencijų centras, siekiantis išsaugoti ir kurti geresnę mūsų planetos ateitį. Kasmet centro bendruomenę papildo talentingi jaunieji mokslininkai iš Lietuvos ir įvairių pasaulio šalių. Čia tyrimus vykdo mokslininkai, stažuotojai iš tokių šalių kaip Vokietija, Prancūzija, Italija, Japonija, Brazilija, Jungtinės Amerikos valstijos ir kitų. Atvykę tyrėjai supažindina su savo šalies mokslo tradicijomis, inovatyviomis tyrimų idėjomis, taip skatindami žinių mainus ir bendradarbiavimą. Rezultatai svarbus ne tik norintiems pažinti savo kraštą, bet ir politikams, formuojantiems gamtos išsaugojimo kryptis, pramonininkams, miškininkams, žemės ūkio atstovams, kurie vadovaujasi šią informaciją, vystydami savo veiklas, nekenkdami aplinkai. Centre rengiami seminarai, konferencijos, organizuojami bendruomeniniai renginiai. Kaip jau supratote, Gamtos tyrimų centras – pagrindinė mokslinė institucija tyrianti Lietuvos gamtą. Nuo žemės gelmių, ekosistemų iki biologinės įvairovės ir aplinkos apsaugos klausimų. Centras siūlantis šiuolaikiškus sprendimus.